Sveiki visi, su jumis čia DarkVoxels. Šiandien būsime rimti, programuosime. Šiandien programuosime programą, kuri išveda tekstą ir galite įterpti tekstą į kintamąjį. Kitaip tariant, mokysime sandėliukus, nes galima kokiai reikšmiai priskirti, raidai galime priskirti reikšmę. Visų pirma, įterpėme biblioteką, kuri bus iostream, kuri yra pagrindinė biblioteka. Tada įterpsime priešdėlį std, nes nežinau, kam ją reikia, bet reikia pašalinti. Subkomanda using namespaces std, taip tariant, naudodami priešdėlį std, pašalinsime energetiją. Toliau naudosime int main, pagrindinė funkcija. Tikiuosi, aš ją gerai čia parašysiu. Ir kad pabaigti komandą. Oi, pas mane nulis sustabdo, gerai. Return nulis, gerai, čia komandą. Užbaigsime taip komandą, nes return nulis sustabdo programą. Taip tariant. Ir jeigu norite rašyti komentarą, tiesiog du brūkšniukai arba brūkšniuk žvaigždutė, į kurią laiką taip galima čia daugialinį in padaryti. O, kiek nori galiu. O to negaliu, nes jis tik viena eilutė galios. Čia tada rašom sustabdo programą. Pagrindinė funkcija. Oi. Pašalina std reikalavimą. Čia yra pagrindinė biblioteka. Ir bibliotekas reikia įtirpti, kiek žinau, kad nenaudoti visų iš karto ir sumažinti resursų naudojimo ir dydį. Nes tas pats, lyg pasiimtum knygą. Pasiimi knygą ir naudoji šios dalykus. Pasiimi kitą knygą ir šios irgi naudoji. Tai jo, sukursime dabar kintamą į... Oi, dar reikia įtirpti biblioteką, kad galėtume rašyti žodžius išsaugoti žodžius. Tai jau parodys kaip. Raštą include, tipą įterpti biblioteką į bus string. Virvutė arba ten tekstas. Kintamojo string naudojimo galimybė. Nebemok rašyti. Galimybė. Nes yra įvairius kintamųjų tipai, kaip raidiniai, žodiniai, fraziniai. Yra kintamųjų tipai, kaip žodiniai, skaičiai ir ženklai ir teisybė, neteisybė. Dabar naudosime kintamai string, kuriam duosime pavadinimą. Ir prie pavadinimo ir tam pavadinimui galima duoti reikšmę. Ir priklausonis, ar didžioji mažoji raidinės. Skaitą kaip kitokį pavadinimą. Tai šitam paskirsime tarp kabučių, nes kiekvienas tekstas rašosi čia tarp kabučių. O kiekvienas ženklas tarp kiekvienas ženklas rašosi tarp viengubų kabučių. Tai jo. Čia bus... Čia galima priskirti, ką norime reikšmę. Ir pabaigti komandą su... Kiekvieną eilutę komandą su kabliataškiu, nes tai parodo, kad nieko daugiau nebenorite parašyti ir užbaigti tą programos eilutės dalį. Tai čia priskyrėme pavadinimui reiksmę. Tink persijungti į lietuvių kalbą, atsiprašau. Tai dabar cout tipą iš programos, iš sistemos į ekraną, system out ir system in, arba computer out and computer in. Tai dabar iš programos, iš sistemos į ekraną, taip tariant. Ir naudojate plain_at_least mažiau už ženklus ir, kaip sakiau, tarp kabučių rašasi tekstas. Dar čia pridursiu. Tarp kabučių rašosi tekstas. Ir cout sveikas, koks tavo vardas. Pabaigiam sakinį ir parašom tą. Kabutės. Na, klausukų užmetam. Ir dabar galite dviejais būdais užbaigti sakinį. Pradėti iš naujo eilutę, bet dabar naudosime kol kas endl, end of line, kitaip tariant, eilutės pabaiga lietuviškai. Cout iš sistemos į ekraną. Ir jeigu jūs programuojate ir pasidaro šitaip, kad neberašyto pakeisti, tai paspauskite insert. Labai naudinga, nes kai pasikeitė, nes programuojant man irgi dažnai užknisdavo, kad pasikeičia, jį nebegalim nieko daryti. Dabar naudosime komandą cin iš ekranų į sistemą ir rašosi į kitą pusę, nes šią tipą į kurią pusę maršrutas eina. Dabar naudosime kintamąjį A, nes dabar priskirsime patys kintamąjį A, o ne tarp programos. Cin iš sistemai iš ekrano į sistemą. Ir kada. Išbandom. A ne, pala. Tai čia bandom. Tada cout. Kaip sakiau, kad nurodome maršrutą. Ir tarp kabučių rašome tekstą. Čia nėra teksto, dėl rašome be kabučių, nes čia yra funkcija. Funkciją galima ir čia parašyti. Oi, čia pamiršau, nes čia skaitosi endl kaip funkcija, tai nes funkcijas reikia, va čia va, viena funkcija skaitosi kaip teksto išvedimo funkcija, čia kaip eilutės pabaigimo funkcija. Ką nesupratot, komentuokit, nes turbūt aš ne taip aiškiai dar, tiesiog aš biškai bandau jum aiškinti, kad pats kažkas mokytis, nes aš dar moku, gal pradedu išmokti. Kiek čia visko reikia mokėti, tai jau dabar malonu susipažinti. Ir tarps ir pabaigiam funkciją, čia pamiršau dar. Uždėti taip ir funkcija A. Sveikas, koks tavo vardas? Petras. Malonu susipažinti, Petras. Matot, lietuviškų raidžių nepripažįstu, todėl reikia naudoti angliškas. O lietuviškom raidėm reikia biškai pažinkti, nes dar pats vis primirštu, kokią funkciją reikia naudoti. Atsimenu, kad lokale ir kažkaip priskirti raids, tai lotyniškas. Tai matot, galit rašyti ir išveda kintamąjį į ekraną. Turite klausimų arba ką norite sužinoti, klauskite, aš šiek tiek moku, galiu padėti. Nesu dar profesionalas, dar mokausi, nes labai daug ką yra išmokti. Tai jo. DarkVoxels. Mums pažinti DarkVoxels. Susitiksime kitą kartą ir mokysimės kintamuosius. Šiandien apžiūrėjome vieną kintamąjį, kuris yra kintamasis string, tarp kuriuo galima saugoti tekstą. So, šiandien aptarėme, kaip išvesti tekstą iš sistemos į ekraną ir kaip išvesti tekstą iš ekrano į sistemą. Aptariam trumpai. Jūs supratot, čia nurodote maršrutą, čia tarptų maršrutų nurodote funkciją, ar tai norite išvesti kintamąjį, ar tai norite tekstą, ar tai norite pabaigtą eilutę. Na, dar aišku, galite į vidurį tekstą įterpti tokią komandą, tokį mini komandą kaip n, kuris duoda naują eilutę vidurį teksto. Pavyzdžiui, čia va, įterpsime šito n. Ir žiūrėkite, kas atsitiks. Sveikas, koks tavo vardas? Va, matote, perkėlį. Čia naują eilutę galite sukurti vidurį teksto. Su jumis čia buvo aš, DarkVoxels. Nepamirškite laikinti ir subscribinkite, tapkite hebrantais, paremkite mus tarp Patreono ir apsilankykite tarp žaidimų puslapio, kur galite gauti žaidimus pigiau. Aš jau porą įsigijau, bet nesąmonė buvo ten, be reikalo perku, bet ne, gali aprodys kada nors, nežinau. Iki.